hearts are joined in harmony. A love so pure and Užsidedam šalmus ir pasaulis šiek tiek nutyla. Lieka kelias, vėjas ir judėjimas pirmyn. Turime kryptį Verona. Tai paskutinis miestas, kurį norime aplankyti šioje kelionėje. Pasistatome savo plieninį žirgą pavėsyje, šalia išsirikiavusių motorolerių ir patraukiam vėl pasinerti į senas istorijas. Pakeliui smalsumo vedami dar įkišam nosis į tą itališkų makaronų erdvę. Bet tik užsidedam varnelę, kur būtų galima ateiti vėliau pavalgyti. Ir patraukiam toliau. Einame link aikštės. Piazza Bra yra didžiausia ir gyvybingiausia Veronos aikštė, žinoma dėl savo gyvybingos atmosferos ir istorinių paminklų. Aikštėje, kurie dominuoja legendinė Veronos arena, dera romėnų, viduramžių ir šiuolaikinės įtakos. Čia taip pat galima pasivaikščioti po parkus ir pasigrožėti įvairiais paminklais. Ir štai, ji atsiveria visų savo mastu. Garsioji Veronos arena, senovės Romos koliziejus stovintis pačioje Bra aikštės širdyje, lyg laiko ašis, aplink kurią sukasi miestas. Pastatyta dar prieš 30 metus po Kristaus, ji stovi čia jau beveik 2000 metų, mačiusi imperijų pakilimus, griūtis, žemės drebėjimus ir nesuskaičiuojamą žmonių srautą. Aplink žmonės, aikštė, akmenys po kojomis. Jauti, kad tai ne šiaip savo pastatas, tai vieta, kur praeitis vis dar kvėpuoja. Ir tada einame toliau. Toliau į miesto gilumą, į siauresnės gatves, kur architektūra tampa artimesnė, detalesnė, kur kiekvienas balkonas, langas ar nutrupėjęs fasadas pasakoja savo mažą istoriją. Verona po arenos nebeatrodo tokia pati, ji atsiveria gilesnė, tylesnė, bet ne mažiau įspūdinga. Triukšmas pamažu prityla, o prieš akis atsiveria siauros Veronos gatvės. Čia miestas ima kvėpuoti kitaip. Po kojomis nelygus akmuo, gludintas šimtmečių žingsnių. Sakoma, kad senosios Veronos gatvės buvo klojamos taip, kad lietaus vanduo nubėgtų link upės, o kartu ir visos dienos dulkės. Net šiandien jos lyg gyvos, girgžda po batais, saugo prisiminimus. Verona – miestas, kuris nebuvo perstatytas iš naujo, o augo sluoksnis po sluoksnio. Romėniški pamatai, viduramžių sienos, renesanso balkonai – viskas susipynę be aiškios ribos. Viename name gali rasti 3 skirtingus šimtmečius, gyvenančius po vienu stogu. Einant šiomis gatvėmis ima jaustis, kad čia gyvenimas visada vyko arti. Langai beveik liečia vienas kitą, balkonai pasilenkia, lyg norėtų pasiklausyti kaimynų pokalbių. Kadaise šios gatvės buvo pilnos amatininkų, odininkų, kepėjų, šilko audėjų. Verona stovėjo svarbiausiame prekybos kelyje, tarp šiaurės ir pietų, todėl miestas niekada nebuvo uždaras, jis visada priimdavo. Ant sienų nutrupėję tinko sluoksniai, užrašai, kartais vos matomi freskų fragmentai. Viduramžiais namai buvo dažomi ir puošiami, kad pasakotų apie šeimos statusą ar priklausimą gildijai. Laikas daug ką nuplovė, bet būtent tai ir kuria šį tylų grožį. Šimtmečius šiuose aikštėse vyko prekyba. Keitėsi laikai, bet ne pats principas. Žmonės vis dar susitinka dėl tų pačių dalykų – maisto, pokalbio, buvimo kartu.
Ir einant vis giliau, ima jaustis ypatinga Veronos nuotaika. Švelnus romantikos ir ramybės mišinys. Gal dėl šviesos, kuri čia minkšta net šešėlyje. Gal dėl to, kad miestas pripratęs prie meilės istorijų, bet jų nebeidealizuoja, jis jas tiesiog priima. Ir dabar, kai einam tomis Veronos gatvėmis, atrodo žinom, tie fasadai, ženklai, nutrupėję piešiniai, tai ne šiaip dekoras. Tai žmonių gyvenimai, jų darbas, jų pasididžiavimas, jų vieta mieste. Ir tada miestas ima kalbėti daug garsiau, net tylėdamas. Per akmenį po kojomis, per nutrupėjusias sienas, per šviesą, kuri krinta taip, lyg čia visada būtų buvusi. Ne istorijomis, o pojūčiais, ne faktais, o tuo jausmu, kad čia viskas jau buvo ir vis dar tęsiasi. Praeitis ir dabartis čia eina greta, be aiškios ribos, kaip ir mes šiomis gatvėmis. Reikia tik eiti lėčiau ir klausytis. Išeiname iš Veronos taip, kaip ji ir pasitiko, be triukšmo. Su jausmu, kad čia nieko nereikėjo skubinti. Kelias vėl kviečia į priekį, o Verona lieka kaip šilta pauzė šioje kelionėje. Paliekame ją ramiai, be atsisveikinimo gestų, nes žinome, tokios vietos visada sugrįžta. Atvykstame į laikinus namus ir pagaliau nurimstame. Už nugaros lieka miestai, keliai ir visi klaidžiojimai. Apsižvalgom naujoj vietoj, kurioje kukliai ant stalo guli mažas ryšulėlis su saldainiais ir paprastai ranka užrašytas tas trumpas pasveikinimas Velkome su šypsenėle, kuri parodo šiltą gestą, kad atvykome čia, kad ir trumpam. Mes išvažiuojame prisipildę senovės istorijos, nuo Prahos senamiesčio iki Kroatijos jūros, nuo Venecijos kanalų iki Veronos gatvelių. Kiekvienas miestas paliko savo šnabždesį ir ši kelionė dabar gyvena tik prisiminimuose. In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony.